sutikau tave, galbūt Pakruojį, sutikau galbūt Panevėžį, sutikau tave, galbūt Alytuj, Zarasų autobusų stoty. Mėlynakė, geltonplaukė, ji pabėgo, nepalaukė. Mėlynakė, geltonkasė, ji pabėgo, neatsakė. Sutikau tave, galbūt Paryžiuj, Londone, New York'e, Pamaskvy. Aš žinau, tave vis vien sutiksiu, ne pačiam pasaulio pakrašty. Rūta akė, roza plaukė, ji pabėgo, nepalaukė. Rūta akė, ilga kasė, o jos vardas buvo stasė. Sveikas, patiko pasirodymas? Nori dar? Spausk prenumeruoti ir nepraleisk naujų video. O visą informaciją apie X-Faktorių ieškok naujienų portale tv3.lt.